Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu prie vieno iš man tikrai gerai žinomų ežerų. Tai vat, šiandien prisigaudžiau kuojų, aukšlių, nedidelių plakiukų, nu, žodžiu, visokio šušaro. Ir pabandysim su to šušaro pagaudyti su dugnynė ešerius ir lydekas. Tai vat, žiūrėsim, kaip seksis. Ežeras nuostabus, gražus, pasakiškas, žuvis duodasi aplinkui nerealiai. Ir ką, pabandysim šaliamais plūdinės, kur žvejoju, pagaudyti plėšę žuvį. Jūs neįsivaizduojat, kas čia darys, pažiūrė, oba. Darada, vandenėlis. Ten kai davės, pistėt galvo, į krantą iššauks. Kažkoks monstras. Šuoto posūkį. Nesveikai. Ešeriai čia kapoja viską. Nu va, ką tik turėjom kibimą, buvau uždėjęs va štai tokią nedidelę kuoją ir kalė atkalta. Bet matau, kad nieko jai čia nepažeista, viskas gerai, kabliai vietoj. Kalė gal koks ešerys, bet kadangi žuvis negyva, kabliai vietoj. Tai permėsiu ir lauksim toliau žuvės didesnės. Matot, atlaisvinu bugnelį, kad jeigu ką, tai opa, kai iššauka, kad jeigu ką, tai atėdu šakinį, atlaisvinu bugnelį, jeigu kalta lydys, na ir pradėtų važiuoti, kad nenuveitų su visą nafik meškerą, nespėčiau pagrėbti šios. Permetimus darysiu, na nežinau, kas kokį gal. Opa, vėl šokinė. Matas, kas čia darasi. Šakės. Permetimus darysiu, kas kokį pusvalandį. Ainu dar atsinešiu telefoną, kad laikmatis būtų. Ir va taip. Praėjo 30 minučių, reiktų kaip ir per mes.
Turiu pasiruošę žuvelę. Naudosiu vėl raudelę. Praveriu pro burną. Pro žiaunas įsitraukiu suktuką su karabinu. Prasegiu. Uždedu kablį. Ir vėl atgal užsigu. Traukiam. Tikriausiai tuoj bus lietaus. Renkasi debesis. Taip, ir užsigam antrą kablį. Nu, štai tokia bus žuvelė. Jau prikimšau ją. To putplašio, kad iškilus būti. Štuk ten, kur pašerta, į tą vietą. Žinau, kad ten renkasi smulkmė. Laisvim stabdė ir viskas. Vakaras jau. Šiek tiek po 8. Vis permetu dugninę. Ant galo uždėjau gyvą žuvelę. Be puplašio. Dar ten mačiau keletą plaukių. Tokių kažkokių leisgyvių, tai vat. Bet į vieną pusę, į kitą pusę, nieko. Ir apstojo čia irgi daužyti lydekos. Tai vat, diena. Buvo toksai užidėjimas ir dabar viskas nieko. Manau, ten tą vieną kibimą, kur turėjau, tai buvo lydekos, nes po to pažiūrėjau, pavadėlis buvo pažeistas. Tai iš karto pasitrumpinau. Dabar pasidariau pavadėlį kažkur apie 70 cm. Tai vat. Nakčiai nelabai norėčiau donkės čia palikti. Nes tikrai žinau, kad rasiu supintą. Gal geriau tada iš šito atsikelt anksti ir pamėtit vieną į kitą pusę. Tai va. Tokias tokelės. Dar žiūrėjai, būtų gerai turėti signalizatorių, kaip karpininkai turi. Tai paliktum čianais, galėčiau į stovyklą kuistis kažką daryti. Dabar nei skambaliuko, nei signalizatoriaus nieko neturi. Tai vat, toks biški minusas. Vakaras nuostabus. O vėl kažkas iššoko. Vakaras nuostabus. Noriu kaip ir kažkoks rūkas dėtis, padomavė, palipa krantės, bangos nemušo, toks kaip etelni, visas ežeras, pasak. Kaip ir laikas būtų pirmest. Thank you.
Vėl buvo kibimas. Buvau nuvėjęs į stovyklą. Jo, lydys. Jo, tokia padraskyta. Išplėštas kablys iš... Ir va čia pjauta. Šitoj vietoj. Jo, tokia žaizda. Matas dantis. Ir griebė. Kitoje pusėje irgi praktiškai žvynų visų nėra. Nežinau, ką čia daryti. Sakiau jau. Viskas. Paskutinis kartas ištraukiu ir viskas. Ir va čia valas papjaustytas. Jums tikriausiai nesimatys, bet va čia nudroštas. Vėl su dantym. Nu ką, nežinau, reiktų. Gal permest? Dabar kažkur yra pusė dešimt. Nu, bandom gal persimetinėti. Nu va, dabar yra be dešimt dešimt. Dabar permetimus dariau, nu vakare dariau kažkur nuo 8, nuo 9, po 15 minučių. Pasileidė chronometrą ir, nu, smėlė laikrodį ir pirmin. Tai va, per dieną du kibimai iš tos pačios vietos. Ir abu kibimai lydekų. Viena nepataikė, tu va šitas ką tik. Nežinau, gal iš vyną pajūtų ar dar kažką, na nežinau. O ir išspjovė, o prieš tai aš per anksti pakirtau. Buvo paėmus, tiesiog ištraukiu iš žaptų. Tai va, nežinau, kiek per čia gaudysiu. Gal iki kol sutems. Ir va, iki kokį pusę. Pusė 11. Tai va. Nu, nežinau, ar jums čia kas nors matysis, bet... Paskutinis permetimas. Nauja diena, tęsiu žūklę su dugninė ant negyvos žuvelės. Permetinėjo kas pusvalandį, kas valandą. Šalimais suplūdinę gaudau, vis pasišeriu. Bet kol kas nieko. Nei kibimų, nei matosi, kad duotosi žuvis. Na, šiandien turėjęs vakare kažkokia audra ateiti, lietus. Tai gal čia tiesiog oras keičiasi ir nieks nekimba. Arba tiesiog vakar atsidaužė mailius ir dabar guli kažkur lydekos visas su išpampusiais pilvais. Tai vat, nežinau, tęsim šitą eksperimentą su tugninė. Nežinau, pirmą kartą taip. Vakar du kibimai, šiandien kol kas ne vieną. Dabar yra kažkur apie 12, tai vat nuo ryto gaudau, permetinėjau. Kol kas nieko. Vakar du kibimai buvo ant
kuojų ar raudelių nedidelių. Tai, tai va, irgi stengiuosi tą patį masalą dėti. Ir na, žiūrėsim. Turiu šiandieną ir rytojaus rytą. Tai va taip. Taip, nusistatom valandą. Po valandos per mėsį. Taip, apie pačią sistemą. Tai va, eina pagrindinis valas, ten nuveina link pirmo žiedo, ne? Suktukas, karabinas, 20 gramų svarelis. Suktukas ir karabinas tam, kad galėčiau švinus keisti. Pirmo užsidėjau 20, turiu dar 30 gramų. Tada kembrikas toksai, tas kembrikas irgi slankė per valą ir jį įsimauna suktukas. Ant suktuko kažkur pusės metro vėl pavadėlis pinto valo. Tada matot, ant pačio to pavadėlio pinto valo slankiantis kabliukas, va štai šis viršutinis. O žavytės burnoje dar vienas suktukas su karabinu, kad užsikabinto ant galo kabliukas, trišakis. Tai vat, praveriat pro žiauną, suktukas su karabinu, o kitą žuvytę įstatot į užpakalį. Tai va, laiko pabaigiau krapštytis. Liko užmestą dugninę su žipsu. Ir ką, ir pradėjo liet lietus. Pranešė šiandien, kad lis labai daug. Su perkūnija, su žaibais, su griausmais, su viso kuo. Tai va, liko dar gal išsiplaut galvą. Šiaip apsiprausit. Ir viskas. Ir pasidėti arba su dugninė, arba tiesiog dar apsirengti neperšlampama lietpalti ir eiti kokių gyvūnų pafilmuoti, bet man atrodo visi gyvūnai bus dabar sulindę, kas kur, kad tik nebūt Lietuvoje, tai liks tik tais dugninė. Tai va, tokios tokelės. Sėdžiu patentu, kimarinu ir tiek žinių. Gerai skalbė. Aina, švegu. Opelis bėga. Prašniuoja lietus. Visur šlapė, dumbliakas. Slidu, mūlis. Einu per mėsį. Дальше.
Jo, štai kodėl reikia permetinėti. Kartais būna, kad pagauna žuvis šakalį ir tada tikrai nieko nepagausi. Nežinau, ar matosi, bet ant vandens atsispindi vaivorykštė. Nu va, 10 valandų. Vėl žėjo belė koks lietus. Ištraukiu dugninę ir ką, šiai dienai užteks, manau. Ne vieną kibimą. Nežinau dėl ko. Gal todėl, kad vakar geresnis pašaras buvo ir šalimais žvejau suplūdė. Tai gal tos lydekos iš paskos mailius dabar juda visame žiūrė. Maitinasi po neršto, neįsivaizduoju. Kodėl taip yra, bet sakau, ne vieno kibimo. Ir į vieną pusę bandžiau, ir į kitą, nieko. Tai va, tokia bus ir žvejyba. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.